Pasiboksuoti? Ne, nu ką, aš tai krepšinį žaidžiu, aš boksu neužsiemu. Lietuvos ir Latvijos rinktinių rungtynės vos netapo bokso maču. Visą dvikovą kaitusios emocijos laisvai lietis ėmė ketvirtajame kelinyje. Po Kasparo Kambalo smūgio alkūnė Artūrui Jomantui krepšininkai agresyviai ėmė aiškinti santykius. Broliai Lavrinovičiai ir Robertas Jevtokas net pašoko nuo atsarginių žaidėjų suolo ir įbėgo į aikštę paauklyti varžovų. Vėliau emocijos dar kelis kartus skaito. Po Kambalos ir Jevtoko susidūrimo teisėjai iškart šoko skirti krepšininkų. Tačiau vienas iš teisėjų vos nenukentėjo, kai agresyviai nusiteikęs latvis mosikavosi alkūnėmis. Po dvikovos netgi Latvijos rinktinės krepšininkams kilo klausimų dėl grubaus žaidimo. I don't know. I mean, it's a friendly game, you know. I was asking the same question myself after the game, why it was so physical, but you know, we always play tough against each other, Latvian and Lithuanian national teams, and you know, we'll fight for every game. It doesn't matter if it'll be friendly game or some other game. Teisėjai irgi žmonės ir jie klydo, sakysim, yra. Bet aš galiu pasakyti, į abi pusę, žinote, žiūrėjau. Aš galiu pasakyti ir Kaune apie rungtynės. Irgi, aš žiūrėjau, aš nekaltinu, pralošiu mes. Supraskit mane teisingai, aš nekaltinu teisėjai. Mes prastai sužaidėme, lietuviai geriau. Bet aš mačiau ir Kaune klaidų. Ir čia, aš manau, vienu momentu buvo truputį paleistas tokias, nu, kaip pasakyti, truputį kontrolė, sakysim, ir taip toliau. Bet, nu, žino, nieks neišvengs, aš ir sakiau, nieks neišvengs. Tiek mes, tiek lietuviai turi būti pasiruošę viskam ir blogam teisėjimui taip pat. Linas Kleiza pats agresyviai žaidęs pripažino, kad teisėjai žaidėjams leido per daug. Kaip man tai niekas nėra baisu gausti traumą, tai gausti traumą pabelsti merį, bet kieto žaidimo tokio neturėtų būti. Žaidėjai ypatingai per draugiškas varžybas, kiek teisėjai daleido, jie daleido vos ne iki muštinių šitas varžybas ir tikrai per plauką buvom, kad nesusimušt. Kai kurie žaidėjai užsiminėjo boksų ir čia, aš nežinau, nori boksuotis to aikštė ir ką daryti. Man tai yra priimtina, jam tai yra priimtina, bet čia teisėjai neturėjo dalies iki tokio žaidimo, jis net užtvaras netėna tiesiai, tai nustatyti užtvarą tiesiai kalasi pečiu. Tai ir tas, aišku, prasideda ir ten, aišku, būna tokių emocijų, kai nori duoti ir tau, nori duoti ir čia visada, bet ką darysi? Bijai vilko neigi mišką, manau, kad varžybos, gal kažką iš kiekvienų varžybų pasisimė, kažką gerai, aišku, aišku, minėjau. Atvažiavom čia žaisto, nebusiboksuot, bet galos kitaip. Ar atrodo, kad Kambalo nori boksuot? Nežinau, tai jau per apšilimą išėjęs su bokso piržinėm, tai gal ir norėjo. Nežinau, ne vienisai, visi paprasčiausiai tokios įtamtos, nervingos buvo, visi kažką norėjo, nežinau, nešvariai sužaisti, toks neturėtų būti toks krepšinis mano. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, Basket News LT.